Buvo klausimas apie tai, kad daleiskim, kad tai rasta ir kaip nustatyti jos amžių. Nu, jeigu jūs nepatyrė, geriau pasitarkit su savo veterinarijos gydytoju, labai tiksliai to amžiaus nustatyti neįmanoma, jeigu gyvūnas yra iki metų, tai arba netgi iki 5-6 mėnesių, tai pakankamai tiksliai gali nustatyti pagal dantukus, dantų augimo pasikeitimą. Jeigu gyvūnas yra vyresnis, nu, tai vėlgi pagrindė pagal gyvūno burnos stovi, pagal dantų stovi ir pagal bendrą tokį bendrą kūno sudėjimą galbūt, bet šitokiais atvejais suaugusiam gyvūnui labai tiksliai nustatyti gyvenimo datos neįmanoma, nes labai priklauso dar ir nuo gyvenimo sąlygų, nuo lėtinių susirgimų kažkokių, tai nuo gyvenimo patirties, nuo priežiūros to gyvūno, kokia jinai buvo. Taip kad, nu, čia apytiksliai galima nuspręsti pagal dantis pagrindę.